Sėkmingas inžinierius. Buvo žinomas gerai Europoje kaip specifinės srities specialistas. Tapęs turtingu žmogumi. Susikrauna didžiulį kapitalą. Milijoną Rusijos aukso rublių. Savo jėgas ir lėšas skyrė lietuvybei gaivinti. Parodykit dabar milijonierių, kuris sukiš visus pinigus vardan knygų, spausdinimo. Nėra tokių. Ir padėjo pamatus Lietuvos atgimimui. Žmogus, kuris sugražino valstybę ir sugražino sostinę. Petras Vileišis. Žmonės, kurie sukūrė Lietuvą. Sekmadienį 21 val. Per LRT televiziją.